Gerai, tai laba diena visiems, kurie čia susirinkusi, laba diena tiem, kurie skaitėsi mūsų apskaitos savo diskusiją penktadieniniam Respublikos savaitraščio numerį, tie, kurie žiūrės mūsų internete. Ir šiandien mūsų apskaitos savo svečiai, tai Baltijos tyrimų vadovė Rasa Ališauskienė, politologas Lauras Bielinis, psichologas buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys Gediminas Navaitis ir filosofas, nu, čia mūsų tradicinis jau veteranas apskritas savo Kresencijos Soškus. Tai šito pokalbio tema tai būtent paskatino gal būtent pačios Rasos Ališauskienės firmos pradėti tyrimą ir tiesiog atkreipti dėmesį, jau čia buvo ir viešoje erdvėje pasirodė, kad praktiškai kažkaip gaunas paradoksas, kad lyg tai žmonės savo gyvenimą, va, per paskutinius metus jie skaito, kad jisai tikrai negerėja, bent jau ekonominė padėtis blogėja. Ir vis tik tai viršūniai reitingų išlieka žmonės, kurie faktiškai priklauso mūsų visų Lietuvoje čia gyvenimas. Tai ten ir Dalia Grybauskaitė, ir premjeras Skvernelis, ir Ramūnas Karbauskis, ir Gabrielius Landsbergis. Ten ir žinau, tas penketukas, kuris stovi priekyje, jie vis tik tai, jų reitingai yra aukščiausi. Tai vat kodėl man kyla klausimas, o trasą jūs, o kaip daug metų turinti sociologinių tyrimų šitą tokią patirtį ten yra. Kaip vat visą šitą fenomeną reikėtų paaiškinti, kad vat žmonės savo gyvenimą vertina prastėjantį. Ir čia ne tik kad jūsų tyrimai, kiek tik teka gatvėje, tai vis tik tai viskas brangsta, žmonės tikrai nepatenkinti, algos tikrai negalėjo, taip dėjo atskiriems sluoksniam. Ir vis tik tai, tai vat jūsų manimai, kas čia vyksta. Nu, čia turbūt keletas dalykų. Vienas dalykas lietuviai. Nu, turbūt, nu, kad gal anksčiau, bet ir jau, vat, kovas nepriklausomybė visada turėjo pakankamai aukštus lūkesčius. Tai jeigu pamenant, ar 90-91 metais buvo tokios viltis, kad dabar, kai jau viską laikom savo rankose, tai greit, jeigu nepralenksim, tai pasivysim, maždaug ir gyvensim kaip švedai. Arba kita nuostata buvo labai stipri, kuri praktiškai dabar išnyko, kad valdžia turi nekliudyti, o gyvenimui užsidirbsim ir padarysim viską mes patys. Bet siekiamybė buvo netgi plika akim matoma, statėsi didžiausius namus, ar ne, tik baigęs mokyklą žmogus jau pirko automobilį, nesvarbu, kad benzinų pinigų nebuvo. Ir kitaip sakant, buvo noras čia ir dabar ir greit pradėti gyventi gerai. Tai tie lūkesčiai ir siekiamybė taip ir išliko, nes noras turėti kiek taip pat arba geriau negu kaimynės, negu kitas yra. Todėl dažnai tas vertinimas pagerėjimo ar blogėjimo jis irgi nuo to priklauso, nes nu, viskas nuo atskaitos taško priklauso. Ne? Antras dalykas, ką pat žmonės suprato ir apie ką daug ir analitikų šnekėjo, ir ką valdžia tuometinė smarkiai neigia, tai kad įvedus eurą viskas pabrangs. Nes nu, nesame išimtis lyginant su kitom šalim, kadangi vieni iš, jeigu ne paskutinių, tai tikrai ne pirmieji įsivedam eurą ir matėm, kas kitur darysi. Vėlgi taip ir išėjo, ten iki iečių laužimo ir dabar ginčiasi įvairūs ekspertai, kad pabrango, nepabrango, bet realiai klausiant žmonių visi jaučia tą pakankamai didelį kainų padidėjimą, tuo tarpu pajamos tiek nedidėjo. Tai vėlgi žiūrėdami grinai į savo kišenę, į savo kasdieninės išlaidas ir pajamas, žmonės sako, kad jų šeimų, jų pačių ekonominė padėtis arba pablogėjo, arba jeigu kito, tai nedaug, bet dažniausiai neįteigiamą pusę. Tai tokia tendencija jau daug metų ir jeigu žiūrim, lyginam atsakymus į tą klausimą, mes įklausėm kiekvieną mėnesį, taip sakant, tą dinamiką turim jau per 27 metus, tai buvo labai nedaug, buvo keli etapai, gal iki paskutinės krizės 8 metų, keli etapai buvo, kai šiek tiek daugiau žmonių sakė, kad arba jų finansinė padėtis šiek tiek gerėja arba nesikeičia, bet tokio šuolio, kad staiga vyko kažkoks didelis pagerimas, nebuvo nekarto. Tai buvo arba stabiliau, arba prastai. Kalbant apie šalies ekonominę padėtį, nes tai antras rodiklis, čia vis tik daug kas priklauso nuo to, ką žmonės girdi, nuo žiniasklaidos, nuo ekspertų vertinimų ir laiks nuo laiko tas vertinimas išsiskiria su savo padėties vertinimu. Liks nuo laiko žmonės sako, kad taip, galbūt Lietuvos ekonomika, Lietuvos finansai
gerėja, padėtis truputį gerėja, tik tai kažkodėl tai mano kišenė. Tai vat vėlgi tokia takoskara atsiranda tarp savo asmeninės padėtis vertinimo ir šalies ekonomikos, bet šalies ekonomikos vertinimas yra netiesioginis, nes paprastas žmogus jos pačiupinėti negali. Tai jis mato statistiką, mato ekonomikos paskelbiamus skaičius ir tada arba jais tiki, arba netiki, nes jau daugiau ne tiek racionalaus vertinimo dalykas, kiek tikėjimo tokimos. Dabar, jeigu kalbėtumėm, kiek priklauso atskirų politikų visuomenės veikėjų vertinimas nuo šitų ekonominių nuostatų, jis smarkiai priklauso, bet tai nėra visiškai tiesioginis ryšys. Labiau ekonominės padėties finansų vertinimas įtakoja apskritai nuostatai, tai ar šalis vystosi teisinga kryptimi ar neteisinga, tas bendrasis toks pasakymas ir šitas vertinimas irgi yra negatyvus kalbas, dauguma mano, kad vis tik šalis juda ne ta kryptimi, kurią reikėtų, nors mažai kas gali pasakyti, kokią reikėtų. Nu, paprasto žmogaus sėkmybė yra, kad jam būtų patogu, saugu ir finansiškai saugu, bet ne tik finansiškai visom prasmėm šitoje šalyje gyvena. Kodėl dabar dėmesio centre ir vertinimų viršūnėse dažniausiai yra tie žmonės, kurie yra valdžioje, nes vėlgi tos pavardės šiek tiek keičiasi priklausomai nuo to, kas laimė rinkimus į Seimą ir kurie veikėjai yra daugumoje, vyriausybė ar kitose postuose. Paprasčiausiai žmonės kitų nežino. Čia kaip parduotuvė, jeigu tau lentynoje padėti 5 pakeliai, tai tu jos kažkaip nuo 1 iki 5 ranguosi, 6 nebeatsiras, nes tu jo nematai. Ir jeigu tai pirmaisiais nepriklausomybės metais tų pavardžių buvo žymiai daugiau, nes buvo daugiau turbūt politiškai aktyvių žmonių, apie kuriuos žmonės žinojo, jie domėjosi, tai dabar interesas politikai yra smarkiai sumažėjęs ir jis prasideda nuo kokių 45 metų, ten 30. Jaunimas iš vis praktiškai politikai nesidomė ir žino tik tai tas pavardės, kuris mato televiziją arba žiniasklaidą. Gerai. Ačiū, gerbimo Rasą, atvisyk dar turėjau visi antrą Rasą. Gerbimo Slavarai, ten pas politologijos profesorius jau kiek jau 20 metų tikriausiai skaitau pačiu ir straipsnius ir knygas. Per tą laiką, vat, tavo akim žiūrint, vat, tą, ką kalbėjo Rasa, kaip tu kaip politologas šitus dalykus matytum. Nes, kaip ir Rasa pasakė, ten dar berosim kandidatūrų ir pačio ir buvo. Reitingai visuomet auga, kada tu kažką laimi. Jeigu laimėjai rinkimus, bet dabar va, dabartinė dauguma va, valdantai yra, nu, sakyčiau, mano toks subjektyvus pastebėjimas pakankamai nepopuliari, pakankamai susilaukia daug kritikos, kadangi žadėjo vieną, daro visiškai atvirkščiai. Ir visieną jie yra reitingų viršūnėse, nors metai praėjo, pajuto pergalės ir vis tik tai nu, dabar valstiečių tas kritimas jau prasidėjęs reitingų, aš manau, čia jau tendencijos labai aiškios atyra, bet vat, būtent tavo pamatymas, kas čia yra, kad, sakym, dar nepaminėjau, kad Valdas Adamkus visada labai populiarus, kuris aktyviai politikoje nedalyvavo. Na, iš tikrųjų, tai, ką Rasa pasakė, yra na, savotiškas pagrindas, bazė ir politiniams apibendrinimams, ir ekonominiams, nes iš ties tie vat, žmonių nuotaikos, jų preferencijos iš ties labai dažnai nulėmė labai konkrečius dalykus. Tačiau politikoje galim dar tik tai papildyti tokius na, sakykime, kryptis, kaip žmonių na, lūkesčiai, kurie na, iš anksto yra suformuoti ir jie tos lūkesčius kažkam deleguoja. Kada aš deleguoju lūkesčius konkrečiam politikui arba pačiai politiniai jėgai, aš iš jų labai daug tikiuosi. Ir štai tai, ką pasakė Rasa, rodikliai, kurie visiems matomi ir kuriuos aš pajuntu savo kišenę, neatitinka tų lūkesčių, kuriuos aš suteikiau šitai valdžiai. Tada įvyksta savotiškas, nu, taip galima sakyti, kognityvinis disonansas. Aš pasimetu. Man neaišku. Ir visuomenė išties tampa na, dar labiau išbalansuota. Tada imama ieškoti na, kažkokių tai giluminių atramų, kurios leistų išspręsti šitą problemą. Tos giluminės atramos susiformavo per tuos keliasdešimt metų dar sovietiniais laikais. Tai yra mūsų paternalistinė reakcija į valdžią. Jeigu yra valdžia, jinai turi mane globoti, jinai turi mane išgelbėti. Tada ieško to, kuris
kuris na, būtų gelbėtojų, kaip pas mus dažnai sako, šeimininkų, sprendėjų, tuo, kuris padarys taip, kaip reikia. Šitaip balsavo už Brazauską, šitaip žiūri į Adamkų, kuris taip, jisai visų tėvas buvo ir panašiai. Šitaip žiūri į Grybauskaitę ir laukia iš jos, ateis, duos kumščių į stalą ir viską sutvarkys. Šitaip žiūrėjo ir į dabartinę valdžią, kurie atėjo į Seimą, tai yra į valstiečius, į Karbauskį ir į Skvernelį, kad štai jie tai tikrai viską padarys. Tai yra iš tikrųjų jokio konstruktyvaus žiūrėjimo į galimus sprendimus, o tiesiog toksai paternalistinė mintis, kad štai dabar tas šeimininkas tikrai viską pataisys. Šitai yra, tačiau tame yra ir blogybė, nes tokiu būdu žmonės nusišalina nuo politikos, kaip ir Rasa pastebėjo savo tyrimuose, kaip matoma. Nusišalina nuo politikos, nes tą politiką deleguoja tam, kurio pasitikė, į kurį suteikė viltis. Ne, aš nepasitikiu savim, aš nespręsiu, už mane spręs šitas, ne mano valioje, nenoriu žinoti apie tai, čia ne mano reikalas, man nerūpi, štai šitai kalbai. Kodėl? Todėl, kad štai aš pasirinkau šeimininką, bet jis manęs nepatenkina. Todėl jo reitingai labai dažnai krenta, arba priešingai, nesvarbu, kas būtų, šitas žmogus turi išspręsti. Na, natūralu, kad, sakykime, Skarneliui nelabai sekasi dabar šiuo metu. Karbauskį ypač nesiseka, nes jo įvaizdis, taip sakant, išsikreipęs labai stipriai. Bet komunikuodami su visuomenė, teikdami save per viešosius ryšius, jie taip sumodeliuoja tą santykį, kad na, palaiko tą lūkestį arba bando palaikyti tą lūkestį, viltį žmonėse. Ir tokiu būdu štai gaunasi tas santykis tarp valdžios ir visuomenės, kuris visiškai nepolitiškas. Tame politikos labai mažai. Supratau, bet kitas dalykas, aš taip dar norėčiau papildyti klausimą, ar čia ir nėra priežastis, kad į rinkimus ateinančių žmonių pastoviai mažėja, patas yra? Aš manau, kad tai ne priežastis, o pasiekmė. Būtent todėl, kad visuomenė ieško šeimininko ir neranda, tai, ir ne, tai tada ir numoja ranka. Visi jie tokie patys. Kaip jie sako, visi jie vienodė. Tai yra jau net ir vilčių neturi tų ateinančių į valdžią atžvilgių. Ir tokiu būdu tai yra labai blogai, nes tokiu būdu žmogus iš tikrųjų praranda bet kokį na, kanalą turėti santykiui su valdžia. Nei ekonominio, nei politinio, nei, sakykime, to psichologinio, kada tiesiog žiūri kaip į šeimininką, kaip į viltį, kuri išgelbės mane, ištrauks man, padės man išspręsti tas problemas, kurių aš neįsprendžiu. Taip pat tai yra. Gerbiamas Gediminai, čia turbūt ir kažkoks tai psichologinės, jūs psichologas, ar labai norėtųsi jūsų nuomonę išgirsti, nes praktiškai, jeigu kalbėt apie valstiečių, kurie taip triuškinančiai, nesimenu, kada kažkas būtų taip laimėjęs tuos rinkimus, faktiškai jie darė labai daug tyrimų, ko žmonės laukia. Jie ten kalbėjo labai daug apie tautiškumą, apie kultūrą. Ir nemeluosiu, aš tikrai, būdamas kitoj politinėje jėgoje, buvau didžiausias jų simpatikas. Ir vis tai atėjus jų veiksmai, kada ten švietimoj, kultūrai, biudžetas mažėja, mokyklos uždarinėjimas, praktiškai deklaruotos vertybės, kada premjeras pasirašo visas konvencijas, ten įvairių ten seksualinių mažumų, ten teisės reglamentuojančias, kitaip jau per Europos, ką jie visada deklaravo, visas kitas. Tai žinot, man atrodo, jeigu taip lyginant, Valinskų netgi netaip piktą, kadangi jis ant kokia programa, nu, tai 10 dievų įsakymų, tai jūs juokinat, mes ateinam pajuokinti, bet tie protesto balsai ir patys žmonės įsidūrė, bet čia tai buvo žmonės, kurie teigė labai tuos padarė tyrimus, ko iš tikrųjų tauta trokšta. Ir va tas, sakykime, jų dabartinė padėtis, kada ten visi nu, per metus matėm, kad jie praktiškai daro priešingai negu žadėjo. Ir tas skirtumas tarp miesto ir kaimo deklaravimas, kad įspręsim praktiškai urėdijų reformą, taip kirto provincijai, kad ten, nu, aš nežinau, kad atsigaus. Ir vat jūsų vienas, ir vis tiek, vat Ramūnas Karbauskis, premjeras Skvernelis, jie yra tų reitingų viršų. Jūs, jeigu psichologiškai pamėginti apibendrinti
Štai apie kokį reiškinį mes kalbam, tai veikiausiai kalbam apie pasitikėjimą. Štai kaip jis tai keičiasi, štai kaip jis tai didėja arba mažėja, kokios yra priežastys ir taip toliau. Ir čia vat, truputėlį norėčiau ne visai su gerbiamu Lauru sutikti, kad žmonės kažką netaip suvokia. Nes manau, jog veiksmas vyksta iš abiejų pusių. Nes yra ir stengiamasi, kad jie šiek tiek netaip politinės situacijos suvoktų. Nes dažnai nedeklaruojant, deklaruojant kitus tikslus stengiamasi. Todėl, nes jeigu kaip ir paplitęs mitas, politika purvinas dalykas, nu tai ko jums purvintas? Tai nesipurvinkite, gerbiami Lietuvos piliečiai. Nu, kažkas už jūs pasiaukos ir todėl politikams iš esmės patinka, kad į rinkimus ateina tik pusė žmonių, nes juos galima geriau prognozuoti, kas ateis ir geriau valdyti. Ir čia dar vieną dalyką galima pastebėti šitame veikime, kad labai vengiama racionalių vertinimų. Komunikacija vyksta tarsi tokiu kanalu, mylėkit mane. Ir tada dalis atsiduria ten, vieni myli, kiti nemyli. O meilė tai politikui yra toks ganėtinai neapibrėžtas dalykas. Kad nieko kaip ir daryti ypatingai nereikia. Nu, jeigu gražus, šeimoje sutarė, arba nesutarė, ar dar kas nors, tai tada galime ir mylėti. Ir per tą meilę atsiranda palaikymas ir pasitikėjimas, nu, po kurio laiko meilė praeina. Tai šitas kiek toks apibendrinta schema, jinai iš kitos, kokiu pagrindu atsiranda pasitikėjimas, jinai nėra gera, net sakyčiau, žūdanti visuomenę. Nes kada ieškome nesprendimo, kada dingsta racionalūs svarstymai, kas būtų geriau, dingsta ideologijos. Nėra ideologinės diskusijos šiandien Lietuvoje. Nėra, beveik nėra. Arba vyksta tiesiog jinai jau nebevyksta pagrindiniai politiniai organizacijoje Seime. Kada ten vyko kokia ideologinė diskusija? Ten vyksta diskusija vėlgi apie tą pačią meilę, kad mylėkit mane, o tuo pagrindu atsiranda mylimos partijos. Tada Uspaskis, po to įkeičia Valinskas, įkeičia Karbauskas ir kaip ir visada daug tuščių pažadų. Ir toksai pasitikėjimas greitai praeina, todėl ir matome krentantį pasitikėjimo rodiklį, bet meilė praeina ne taip greitai, nes, nu, kaip čia pasakyti, rinkėjas Lietuvoje dažnai yra, vėl nori kažkam atsiduoti, vėl patirti tą įstabų meilės jausmą, jį vėjavai kaip gražuolė arba politikai jau ne vieną kartą apgavo, bet taip norėtųsi, kad kas nors paimtų ir viską mūsų gyvenimą sutvarkytų. Tai už to slypi viena iš esminių problemų, kol tiek ir politikai, tiek ir jų žurnalistai, tiek jūs politologai, tiek mes psichologai, kol nepastumsime žmonių į racionalius vertinimus ir kol jūs sociologai neužduosite klausimo ne šiaip patinka ar nepatinka, sakysim, premjeras, bet įvertinkite jo užsienio politiką, jo vidaus politiką, jo kultūros politiką, vien tokių klausimų uždavimas. Jau stumtelėtų, manau, nors truputėlį, nors per centimetrą pastumtų mūsų visuomenę racionalumo ir protingesnio politikų vertinimo kryptimi, kada būtų vertinamas, kada jų asmenybės būtų vertinamos atlaidžiau, o jų darbai griežčiau. Supratau. Galėčiau turbūt vienai tik pasakyti, kad ta politologija pas politikus įvaizdžiologija kažkokia keičia. Čia tikrai negalėčiau nesutikti, nes viena pirmųjų diskusijų buvo, kada dalyvavo nepriklausomybės akto signataras
Rolandas Paulauskas pasakė tokį pavyzdį, kad sako, labai dažnai Lietuvoje užduodžiu klausimą vienu žodžiu, kokius jūsų, sakykime, deklaruojamos vertybės, išvardina taip, o tada sako, kas patinka jums iš Seimo narių, tai sako, gaunate 90% iš tikrųjų pats patikrinimo šitas žmogų atsakymą, kuris nieko bendro neturi su tom vertybėm, kas čia per fenomenas, bet gerbiamas Kresencijus, vat jūsų pamąstymą šitą. Man patiko Gedimino posūkis čia šiame mūsų pokalbėje, kaip racionalizuoti mūsų mąstymą, be santykius ypač racionalizuoti, be mąstymo, kad be santykių nebaigs racionalizuoti, vadins įpročius reikia kurti racionalizuoti. Tai kodėl taip yra, tai aš dabar irgi, aš ir laiką labai esu užimtas stovybėščiu, ir man dėl to ta mintis labai patiko, kadangi aš bandžiau pergalvoti, iš ko kyla mūsų krašte visas mūsų bendravimo formas greunantis patyčios. Ir patyčios yra ne tik žodžiai, bet ir veiksmai. Visas gyvenimus ir tiesis yra, jis šitą dalyką apėmė. Tai iš ko pat jos gali kilti? Vis iškyla iš to nepasitikėjimo tom gyvenimo aplinkybėm, tom sąlygom, kuris gyvena. Ir labai dabar klausome tuos įvarius tyrimus, jau dabar tiek yra daug. Visi nori sužinoti kažką, kažkokį bendrą vardiklį, kas yra ta tauta, kas tas pradžiūrus pripinti visuomenį. Tyrė. Aš nenoriu jų čia priekaištų kokių nors kvalifikuotiems specialistams primest, labiau, kad jie turi konkrečius uždavinius, kokių amžiaus sprendimai jie turi labai gerus metodus. Bet kadangi jie apėmė visą visuomenį, čia kitą žinių radijas, kiekvieną ten kelis kartus tyrimus atlieka. Sako, 5 už tuos ir 5 už tuos, lygiai, 4 ar čia 3. Vadis, visi sudaro regimybę, kad čia gali kažką nustatyti šitais tyrimais, kad gali kažką įsiaiškinti. O per juos, kai matai, kad tų kriterijų yra čia be galo daug, ir teisėjai visada yra dar atsitiktiniai žmonės, kurie įsijungia į tos debatus, tai faktiškai įskysta bet kokie kriterijai tos atrankos. Aš žiūrėkite dabar, jeigu duodamas klausimas, paskutiniai tyrimai buvo orientuoti į žurnalistų parinkimą, kurie geriausiai čia Lietuvos, aš nežinau, kaip jūs formuluotės buvo, aš nekams tikrinės, kadangi ten perpats, sakau, labai vėliais būdai buvo, įtakingiausia, sako. Ką reiškia žodis įtakingiausias? Juk jis pats yra dviprasmiškas, nežmoniškai žodis, kad gali ką nori iš jo išpešti. Juk įtakingas tai yra tas, gali taip kalbėti, tas įtakingas, kuris man atrodo, kad jis daro įspūdį man ir visiems kitiems. Juk galime šitaip sakyti, jeigu man daro poveikį, įtikina, tai jis turėtų įtikinti kitus. Antras dalykas, įtakingas bus tas, kuris iš tikrųjų dažnai, kaip dabar, va, kviečiamas į visus kanalus. Per visą žiniasklaidos eina kanalus, sakysime, per nacionalinę televiziją, per kiekvieną beveik ten tinklapį. Ir atsirado toks pluoštas žmonių, kurie iš tikrųjų mato žmogus iš šalies, kad jie yra traktuojami kaip autoritetai, kuriais reikia pasikliauti. Vadinasi, jie įteikti yra. Jie visai nepasirinkti žmogaus. Jis sprendžia, vadinasi, nori būti šiek tiek visada šitie objektyvus. Tai yra, aš matau, kad jis visur reikalingas. Nu, tai gal man manęs nereikia, bet aš čia esu tas pašalinis žmogus, kuris nieko nereiškia. Tai vadinasi, kur šiandien dabar statomi, vadinasi, tyrinėjimai to pamato, kuriame yra tokie dviprasmiški žodžiai. Juos distribuoti visada labai nelengva. Bet kai visiškai jais automatiškai jie išmetami, tai įvykius prasmės įneigyti. Ir dabar ten dar 2 tyrimai atlikti, pavyzdžiui, žurnalistų, sako, vieni nustatomi tų specialistų jamose, kuriuos jie vėl parinko, kas jų galva yra kvalifikuoti specialistai, ir paskui dar su visur patikrinu. Ir galų gale džiaugiasi, kad jie yra panašus, bet per tas manipuliacijas taip gali viską sutvarkyti, kad taip kaip nori, taip sustatėjai. Taip, bet mes šitokie tyrimai yra iš tikrųjų patarnaujantys tam, nenoriu pasakyti, kad kokiai nors grupiai, kadangi čia daug interesų baisiai susikerta. Bet tam jovalo kūrimui, tai yra, kad žmogus iš tikrųjų nesiorientuoja, kas yra tos vertybės pasaulyje. O labiau yra kitas kelias dar vertybių destrukcijos, tai yra tas vertybių destrukcija, kuri ateina iš tų tradicijų, kurios jau dabar bandoma vertinti įvairiais terminais, aš noriu čia vieną žmonių, kontrkultūrą, bet yra, sakau, meilės kultūra, yra mirties kultūra, yra patyčių kultūra, ir žudimo kultūra, kultūrų daugybė visokai. Bet tai yra tokie dalykai, kurie, aš čia meilė turbūt be reikalo įpainiojau, bet tai yra tokie dalykai, kurie turi sumenos užjant, ar visi laikydavom, kad jie yra, tos dalykus reikia įveikti.
O dabar jie traktuojami manis maždaug kaip kultūros procesai, už kurie neteina į biudžetą, net pinigus moka, nu, pavyzdžiui, meno sferoje tą visi gerai žino. Kas dabar pavirtės, kuo menas pavirtės? Kiekvienas žmogus mes esame menininkai. O mūsų dabar tas tikrumas, kur tą savo įrodysime kaip menininkai, klausimo to, kad mes prasimušėjome į tam tikras sferas, prie ministerijos, prie fondo ir taip toliau. Gerbiamas Tarkas, tik norėčiau vat, vieną papildymą, jūs sakote. Tai aš nebaigiau. Tai vat, tas ir jūs kaip atsitiktinumas, tai sakote. O man atrodo, kad tai visgi yra kryptingumas, kad kuriamas visą tai susijungia į bendrą mitą, kad vilkas nori, kad avis manytų, jog vilkas ir avis yra ta pati gauja. Gerai, bet čia... Tai man reikia trumpai mintį tada. Aš nepasakiau, kas man pirmiausia iš pačių rūpėjo. Mes truputėlį, kai mes įsidalėme į šitos debatus nuomonių kūrimo, ar čia kažkokį būtų, kas... Aš manau, kad čia daugiau stichijos yra. Jūs manote, kad čia daugiau racionalumo yra. Aš nemanau, kad čia galima sutvarkyti tą chaosą. Tada turi būti kažkoks tai to vilko vardas, konkreti struktūra. Gerai, sutiksiu antro ratu visiems žodžius. Tai štai, kokie mano dalykai po šito pokalbio dalies, kokie mano, man skaudžiausia dalis, kad visose tose pokalbiuose niekas nekalba, o kokia iš tikrųjų padėtis to žmogaus, kuris tos pasirinkimus daro. Tai yra tas masinis žmogus. Juk jis dažnai prasitarė skambučių paskambinę, jis sako, mane byla mano įsprendė, prasai, sakysime, apgavo, mane apsuko, sakysime, ir paskui apsukės išvažiavo į ten kur nors į užsienį. Kiekvienas turi daugybės skriaudų, už šių skriaudų atsiranda. Juk pradėjome mes gyventą pasaulį nuo konkurencijos, žiaurios konkurencijos, nuo tokios, kurio žudimais prasidėjo. Ir mes iš to laikotarpio neišaugėme iki jokio tarp normalaus kultūrinio lygmens. Tai yra žmogus toje realybėje, iš tikrųjų visą laiką mato, kad tai, ką čia mes dabar šnekame, plaukime padebyse, debesyse, o nuo iki realybės, o kaip mes jaučiamės, kodėl mes neklausime jų, kaip jie jaučiasi. Ne tik jaučiasi, žinoma, apklausos, tai tas yra, bet realiai pasižiūrime, kaip jie gyvena, kur yra tie duomenys, kiek yra nuskurdimo, kiek yra, sakysime, praradimų, ten yra kiek turto išeikvojimų, kiek yra degradavusios visuomenės, kas šitos duomenys suveda į visų. Štai kur esminis dalykas. Realybės mes labai pakyla į politikos žmogus, į tos žurnalistinius, kokius ten kitokius debatus ir užmiršta iš tikrųjų, ant ko jie stovi, tie žmonės. Tai jie maždaug darosi priedas, dauguma visuomenės priedas. O ką tada tokie žmonės gali ką nors pasirinkti? Jie pasirenka pagal labai stichiškus dalykus tokius. Aš manyčiau, kad norint atlikti su atvejimą rimtą, reikėtų pirmiausia įsiaiškinti situaciją, koks yra žiniasklaidos poveikis ir kitų pagrindinių jėgų. Ir dažniau, po kokio kiekvieno įvykio, po žiniasklaidos aktyvaus įsiveržimo į viešumą, kaip pasikeistų visi rezultatai. Kiek čia galima žmogui būti manipuliuojama, vadinasi, praktiškai nei čia mes įsiaiškiname, jeigu jis nenusileidžiame iki pačiaus, nei jie patys gali turėti takos, kadangi jų nuomonė yra tokia. Masių balsą, kurį gali paskambinti trečiai skambučiu ir gausi, sakysime, užduoti porą klausimų. Tai mano tokia būtų pradėdė vaikysė. Gerai, pas mus tokia schema šito pokio galbė visą būna, kas vyksta, kodėl vyksta, o ten yra nors ir visi atsakinėdami šiek tiek, bet kadangi labai atidžiai klausiau, tasą, ar iš tikrųjų, nu, jau čia jau 27 metai gyvenam nepriklausomoje valstybėje, ten kartam kažkokį sovietmetį, jau čia ir karta daugiau užaugusi, jau tikrai čia jau mūsų pačių yra bėdos. Bet vat, man ta mintis, kad vis tik tai išsirinkom, ar mes dar visi, kas kažkokio tokio tarno, vergo komplekso, išsirinkom padės, mus padarys atvat tokį. Nes, aš nežinau, norėtųsi labai, kad mes lietuviai, kad ta tauta būtų protinga ir galvotų, nors iš esmės vieną diskusiją turėjom, kodėl niekad neįsirinksim gerą Seimą. Tai būtent buvo įvartinio, kad iš esmės niekas neskaito programą. Nes jeigu taip praktiškai su specialistais kalbant, šitą prie tų pačių valstiečių, kad medikų daug kas sakė, perskaičiau programą šių sveikatos apsaugos. Ir aš ten nesupratau nieko. Nu, žmonės tokiais dalykais nesidėjo, kažkokio užkimo tokių paprastų įsimintų, bet va, kodėl atsitinka. Ir va, čia būtent paliečiant va, tą santykį, nu, sakykime, taip, ir sensijos gal
tai biškai paprovokuočiau tokios. Nu, yra tam tikras klanas žiniasklaidos, kurie yra tu aptarnaujantis, kaip man sakyčiau, kažkokio dvaro tarnai, kurie ten formuoja tą nuomonę. Svečiu, ką Krisensius sako, aš pastoviu matau tos tokius žurnalistus televizijos, eterijos, jie užima aukščiausias vietas ir jie formuoja tą nuomonę. Bet ta nuomonė labai reikalinga būtent tai valdžiai. Jie kandidatai prezidentus jau. Jau, netgi šitai. Bet nepamirškim, kad 21 amžius, mes kartais bandydami galbūt ir analizuoti, ir sakydami apie tai, ko norėtume, tai tvarkydami, mes turbūt skambam kaip toks grinuolio balsas tyruose iš praeitą amžių. Visas pasaulis eina tą manipuliacijos, kontrolės ir virtualios realybės kryptim. Ir čia Lietuva gerai ir blogai, bet jinai labai mažai paskiriasi nuo daugumos pasaulio valstybių. Praktiškai taip žiniasklaida yra turbūt vienas, jeigu ne vienas pagrindinis, ne pats pagrindinis, tai vienas pagrindinių veiksnių, kurie įtakoja tai, kaip žmonės mato pasaulį. O vėlgi, jeigu kažkokie įvykiai, ypač kurie, sakykime, ne mano kambarį vyksta, o šiek tiek toliau, jeigu jų nėra žiniasklaidoje, tai jų nėra išves. Jeigu jie yra pastovi televizijoje, sakykime, socialiniuose tinkluose, tai atrodo, kad tai yra pats svarbiausias šiuo metu dalykas. Dabar žiūrėkime, netgi pats paprasčiausias pavyzdys, kur nors Anglijoje arba Amerikoje, kokioje nors mokykloje, kas nors eilinį kartą ką nors nušovė. Ne? Tai nėra kažkoks išskirtinis įvykis, nes tai vyksta paskutinius turbūt, jeigu ne 60 metų, tai kiekvieną dieną. Bet tiesiog anksčiau apie tai Lietuvoje bent mes negirdėtume. Taip, tai baisu, tai yra tam tikras kažkoks įvykis, bet jis sukasi savaitę. Netgi antraštės interneto portaluose būna tokios, kad tu negali nuspėt, kurioje valstybėje tai įvyko. Pirmiausiai tu perskaitai antraštę, kad vėl kažkoks tai baisus įvykis įvyko, ir tu po to tu sužinai, kad jis kažko Aliaskoje arba. Tai vienas dalykas. Ir praktiškai, jeigu tu negauni kažkokios informacijos iš žiniasklaidos, tai sakau, tai apie tos įvykius tu nežinai. Kitas dalykas, ką ponas Krisensius minėjo, tyrimų apie tai, kaip jaučiasi paprastas žmogus, kuo jis gyvena, yra labai daug. Tik tai tiek, kad vėlgi žiniasklaidą jų nematyti, nes tu negali 5 eilutėm ar 6 eilutėm pateikti grafiko, tai jau yra ilgesni, analitiniai, kažkokie kitokie tekstai, kurie neatsiranda greito vartojimo žiniasklaidos. Internetiniuose puslapiuose arba televizijoje, kur tu turi 30 sekundžių ir gali tik parodyti keletą skaičių. Ir būtent apie tą žiniasklaidos įtaką, tiesiog taip atsitiko, kad susiklostė situacija, kad buvo galima atlikti tokį pakankamai švarų eksperimentą, pamatuoti, kaip veikia vienos kažkokios naujienos ir istorijos atsiradimas žiniasklaidoje ir žmonių nuomonės. Nes kelis kartus buvo taip, kad vyko tyrimas, atsitiko kažkoks įvykis vidury patyrimo. Ir mes galėjom pasižiūrėti, ką žmonės tuo klausimu mąstė iki sužinodami žiniasklaidą tam tikrą naujieną ir kaip paskui jie pradėjo vertinti situaciją po to. Tai vienas iš geriausių pavyzdžių buvo būtent Pakso istorija, kai per televiziją pradėjo į pokalbį, žinčiau, tas pirmas skandalas, o kaip tuo metu vyko apklausa apie vėlgi pasitikėjimą, vertinimus ir iki tų pokalbių ir informacijos paskelbimo jo vertinimas palankus buvo apie 70%, o sekančią dieną po pirmų pokalbių nukrito iki 34. Ir tai buvo pusės valandos laida, ne televizijoje, kad pirmoji, kiek gerai atsimenu. Tai vat, toks švarus laboratorinis eksperimentas išėjo visiškai to nenorint, bet vat, pataikėm. Tai vienas iš tų dalykų. Antras dalykas, irgi dar šiek tiek aišku ankstesni laikai, bet Rusijos kariuomenės išvedimas iš Lietuvos. Tai buvo iki to išvedimo, kaip tik artėja ta data, tai buvo viena iš aktualiausių temų Lietuvos visuomenės. Ir apie ją buvo daug kalbama, ir kai klausdavom žmonių, taip vadinamą atvirą klausimą, kai jie patys pasako, kokia šiuo metu svarbiausia problema šalyje, tai tais metais būtent greitesnis kariuomenės, Rusijos kariuomenės išvedimas buvo numeris vienas. Po to jau, kai buvo susitarta, kad jie išėjus rudenį, apie tai žiniasklaida nustojo praktiškai rašyti. Nežinau priežasčių, bet ta tema tarsi vasarai dingo iš eterio. Nors kariuomenė buvo dar čia.
Ir po poros savaičių tas klausimas tapo kokiu penktu, šeštu. Ir jeigu kasdieną nepriminė, iš žmonių sąmonės jis nugaravo. Ir sakant, vėlgi, tai tas vat, eteris, ta informacinė ta aplinka, jį labai smarkiai veikia, labai smarkiai formuoja žmonių sąmonę ir nieko čia nepadarysi. Kitas dalykas, kad vėlgi yra kaip ir, sakykime, rinkoje, kaip parduodant kažkokius produktus, tai, sakau, kiek tai gražiai, negražiai skamba, bet būtent teisingimo politika irgi yra rinka. Ir kaip vienas politikas arba partija yra tas produktas, kurį reikia nupirkti. Iškai jų santykiai su rinkėjų yra kaip su vartotojo, jie stengiasi pateikti tokias savo savybės, kurios būtų tam vartotojui patrauklios ir kad juos pirktų. Tai todėl ir metodai tokie taipami. Ir metodai yra vėlgi atėję iš rinkos, iš pardavimų, iš marketingų. Tai yra visam pasaulyje. O dar vieną dalyką, ką norėčiau pridėti čia prie to, ką Laura šnekėjo, dar tik tai vienas aspektas, kad žmonės deleguoja politinę galią ar kitus dalykus atskiriam partijom, atskiriam politikam, kad jie už juos padarytų, bet jie deleguoja ir atsakomybę. Kitaip sakant, žmogus nebesiima atsakomybės už savo išrinktai, atsiranda laiks nuo laiko balsų, kad reikėtų atšaukimo mechanizmą patvirtinti. Bet tai irgi toks gautųsi kaip garantinis laikotarpis, ar ne, išsirinkau po pusės metų, jeigu batai netiko, tai pasikeičiau. Na, maždaug taip. Bet dar vienas aspektas, pasižiūrėkim vėlgi tą politiką ir tą tokią tiesiog piramidę. Vat kuo mes skiriamės? Nuo, sakykim, tos pačios Amerikos, nuo Šveicarijos, nuo Vokietijos, nuo tų šalių. Žmonės iki šiol nesupranta, kad svarbiausi dalykai ir jų gyvenimai tokojantis dalykai vyksta net ne Seime, o bendruomenį. Seniūnijoje, miesto pagaliau lygiai, tas bendruomenės lygiai. Ir aktyvumas rinkimuose, jisgi yra atvirkščiai proporcingas tam, kuo arčiau valdžia prie žmogaus. Ne? Į savivaldos rinkimus, į seniūnaičių rinkimus, jeigu jie tokie vyksta, iš vis nieks nevaikšta. Jeigu vyksta kažkokie bendruomenės apklausos ar tokie mini referendumai, kurie dabar vyksta jau visų bendruomenės, tai ten dalyvauja vienas kitas procentas. Į savivaldos rinkimus vaikšto iki 20-30, paskui Seimo šiek tiek daugiau, nu ir į prezidento jau ateina daugiau. Nors realiai didžiausia įtaka kasdieniniam žmogaus gyvenimui daro tai, kas yra arčiausiai jo. Bet vėlgi nėra tos tradicijos suformuotas, nėra žinių. O tam, kad būtų priimami racionalūs sprendimai, kad žmogus galėtų išsigryninti, vėlgi kur grįžtam į švietimą, žinias ir išsilavinimą, pagaliau žmogus negali padaryti racionalų sprendimą, jis neturi informacijos. Pats informacijos jis nesiekia, jo švietimas, jo informavimas yra pakankamai apgailėtino lygio, nes vėlgi didelėje dalį rinkėjų visiškai nesvarbu, kokio lygio politikai už ką sako. Jie iš to paties prezidento, kaip 92 metais, taip ir dabar tikisi, kad jis nudažys tvorą, pakels pensijas ir apskritai atpigins maksimum prekes. Tai vat šitie visi dalykai susveikina į bendrą krūvą, o po to kyla nepasitenkinimas, nes tie lūkesčiai neparemti nei informacija, nei žinojimų, pagaliau kokie yra įstatymai, kokios yra kiekvieno to išimto galimybės ir ko iš jo galima tikėtis, o ko ne. Aišku. Ir dėkui, Narasa. Vilniaus Laura, bet nu, nepaslaptis, kad užimama tam tikra politinės pozicija ir pati savaime. Pavyzdžiui, Vokietijoje buvo pasikinis pavyzdys, kad Vokietijos užsienio reikalų ministras jau buvo tik paskirtas, jo reitingai augo, kadangi jį žmonės mato bendraujant su kitų šalių ten vadovais ir tą patį, pas mus galima sakyti, būtų tas pats Dalia Grybauskaitė, kurią mes daug matom ir Europos vadovais ir kitų valstybių vadovais įvairiuose forumuose ir tai žmonės tą patį, kad mūsų vadovė va štai atlygių ir bendrauja su kitų valstybių vadovais, man dar čia suprantamas tas dalykas, bet Rasas kalbėjo pavyzdį su Paksu, tada man, pavyzdžiui, visiškai neaišku, kodėl po, sakykime, Masiulis ir Panavičiaus skandalų vis tik tai prieš pat Seimo rinkimus jie surinko daugiau balsų ir padidino savo frakcijos skaičių, kur jau turėjo, atrodo, būt, nu, nežinau, jau krakas visiškas, tai tas visi šiuo atveju nepaveikė. Tai kas čia vyks, bet jie išlieka pakankamai aukštai. Jeigu kalbėti apie liberalų tą kazusą,
kada po Masiulio skandalo jie gavo daugiau balsų. Iš tikrųjų, jis yra labai paprastai paaiškinamas. Tiesą sakant, liberalai labai dalykiškai, profesionaliai pasižiūrėjo į situaciją ir organizavo viešųjų ryšių sistemą, kad per trumpą laiką Masiulis ir Masiulio problema buvo atskirti nuo liberalų ir liberalų interesų. Tai yra blogybė arba nuodėmė yra Masiulis, ir Masiulis su liberalais neturi nieko bendro. Tai labai aiškiai buvo atskirta, visuomenėje nusiųstas signalas, Masiulis savo, liberalai savo. Ir dėl tos priežasties į liberalus buvo pažiūrėta ne kaip į Masiulio partiją, arba partiją, kuri įsivėlusi į skandalą ir kurioje, ko gero, dar yra žmonių, kurie paskui Masiulį gali nueiti. Kas ir įvyko, po truputį vyksta tyrimas. O viešųjų ryšių lygmenyje tai buvo labai aiškiai atskirta, pastatytas siena tarp Masiulio ir tarp liberalų, ir visuomenė šitą labai aiškiai iššifravo, ir dėl tos priežasties liberalai laimėjo. Ir čia nėra, taip sakant, nieko tokio sudėtingo, tai yra viešieji ryšiai. Tai yra manipuliacija visuomenė, viešąja nuomonė, manipuliacija požiūrės, ir tai buvo padaryta profesionaliai. Prašau. Dalis lietuviškų partijų yra vieno žmogaus partijos, ir tada lyderio nukritimas su žudo partija, tai turim darbo partiją, pavyzdžiui. Ir turim net daug, bet turim partijų kaip liberalai, tie patys konservatoriai ar socialdemokratai, kur nėra vieno žmogaus partija. Tai vieno lyderio iškritimas praktiškai nesužudo tas politinės jėgos. Visiškai teisingai. Taip pat jiems tai buvo lengva padaryti. Gerbiamas Gediminai, gal pasakysiu kažkiek savo subjektyvę nuomonę, bet mano pastebėjimas toks, kad vienu metu, kadangi Lauras atsiminė apie viešuosius ryšius, šiuo atveju kalbėčiau apie Tėvynės sąjungą. Jis pakankamai daug investavo į visas žiniasklaidos, tiek televiziją, tiek portalus, tiek į žurnalus, laikraščius, ką nori. Tai nori, nenori. Mano toks pastebėjimas, kad kaip būtų net va šito laikotarpio, jų kažkokio didelio puolimo ant jų nėra. Nieko net. Ten yra. Ir va čia kalbant apie viešuosius ryšius, aš žiūriu, sakykime, žiūrėdamas, ar tai žiūrėčiau LTV, ar ten žiūrėčiau kažkokius tai komercinius kanalus, ar tai skaityčiau laikraščius, nu, sakykime, kas nevyktų, vis tiek kažkaip Tėvynė sąjunga, Gabrielis po šiuo atveju puikiai išsisuka iš visų, ten yra, lyg tai yra pozicija, lyg tai kitą kartą ir priima sprendimus, ir, nu, galbūt, aišku, ten yra klaidos ir Ramūno Karbauskio šitoje dabartinėje situacijoje, kad jis savo tikrai klaidom darydamas, man atrodo, veda labai Tėvynės sąjungą su Gabrieliumi pergalį kituose Seimo rinkimuose, pats save diskredituodamas, bet vat, apie tų viešųjų ryšių ir žiniasklaidos medijos, vat, ten, savo arba šitom visam. Tai jūs dabar pasiūlėt, tiesiog savai žodžiais, tai pasakyčiau, pasakėte, požiūrį į žiniasklaidą, kuris politikoje vadinamas magiška kulka ar injekcija. Kuo daugiau šneki, tuo gauni geresnį rezultatą. Bet šiuo atveju man tai iš karto kiltų klausimas, o ką kitos partijos mažiau investavo, sakysim, socialdemokratai ir jau ką tik minėti liberalai. Aš galiu, reiškia, nu, daryti prielaidą, kad gal ten konservatoriai bet daugiau, bet tai tada turėtume kažkokius skaičius apyti prie nors turėti. Ir labai abejoju, ar jie, sakysim, 3 kartus ar 5 kartus investavo daugiau. Todėl čia yra ir kitas požiūris galimas į investicijas, į žiniasklaidą, kad kaip tai investuojama. Nes šiandien galbūt mes, manyčiau, nu, kaip tai gerai buvo pastebėta, visgi esame 21 amžiuje. Ir žiniasklaida jau nebeturi tokių absoliučių galių, kaip kartais ir atrodo. Nes žmonės labai daug informacijos gauna socialiniuose tinkluose ir, sakysim, bet kuris aktyvesnis žmogus
gali tapti ir pats ne tik informacijos vartotojų, bet ir kuriejų, aplinkį susikaupę visokių sekėjų ratai ir ta žinia gali ganėtinai toli plisti. Mes ir Lietuvoje turim tą pavyzdį, Tapinas pavyzdžiui, kuris yra ir vienoje televizijoje ir kitoje, bet čia galbūt nėra svarbu tiek atskirus žmonės paminėti. Todėl aš manyčiau visgi persvėrė ne tiek, kiek ne pinigų skirimas, kuris aišku yra svarbus, bet ir pasirinkimas tam tikrų mitų, o kad mitas veiktų, reikia, kad visuomenė gal nebūtų kaip neišvengiamai šitą šiandieną buvo paminėtas, kad jos kultūrinis lygis būtų kryptingai žeminamas. Aš net panaudočiau tokį žodį iš fantastinės literatūros, čia gal truputį nukrypstu, bet galėsime turbūt jau tiesiog pokalbio atrakcijai, bet galbūt nereikės to įdėti į tekstą, bet galime ir įdėti, kad štai yra planeta, kuri nori prijungti savo kitas planetas ir jinai yra aukšto lygio. Kai kur jinai siunčia savo atstovus, kuriuos vadina progresoriais, kad jie kilstelėtų nuos. O kitur jai atrodo, kad ne taip visuomenė susidėliojusi. Jis ten siunčia regresorius, kad jie pažemintų tos visuomenės kultūrinį lygį ir tada su ją bus lengviau ją valdyti ir prisijungti. Tai tokių žmonių, kuriuos aš pavadinčiau regresoriais, Lietuvoje yra pakankamai daug ir mes juos pastebime. Ir kurie kryptingai stengiasi suprimityvinti politiką. Suprimityvinti ją iki tokių lygių, kas su kuo ten miegojo, ar panašių problemų. Ir tada tarsi žmonės yra informuoti, bet jie informuoti ne apie esminius dalykus. Kadangi jie nesprendžia esminių klausimų, jie net nebesugeba jų pastebėti. Grįžkime prie gražaus pavyzdžio su liberalais. Buvo sukonstruota taip, kad Masiulis savo, tikriausiai ir tada netiesiogiai savo kišenio, ne partijai, o partija savo atskirai. Primenu, kad trumpam atsiradęs lyderis, Guoga, pasiūlė visiems įrodyti savo patikimumą. Pasiūlė melo detektorių, nežinau, visa partijos viršūnė vieningai suriko nesąmonė ir toj pat jį pašalino, kad tik nebūtų racionalaus įvertinimo. Ir po to tai buvo sugebėta, o čia ateiname prie to regresoriaus pavadinčių veikimo, po to buvo sugebėta visuomeniai tą temą taip pateikti, kad jis buvo pamiršta. Todėl, kad kaip tik čia ir buvo raktas į problemą, kad partijos viršūnė atsisakė parodyti savo skaidrumą. Ir tuo pačiu metu galėjo žmonėms šnekėti, kokie mes esame skaidrus, nuostabus, nepakartojami. Supratau. Gerbiamas Jacenci, jūsų dabar, tą, ką girdėjot, kaip galėtų įvertinti, va būtent susijusiu su tos dalykus, su medija, su viešaisiais ryšiais. Aš jau dabar kitą kartą neatsirinkau, ar svarbiau tų politikų kažkokia tai veikla, va, ką Gediminas minėjo, kažkokie ūkiniai sprendimai, jų profesionalumas, ar jų ten kažkokie užkulisiniai, kažkokios meilės istorijos, va, ir tą, ką Gediminas minėjo, kad va, tie dalykai kažkaip mūsų žmonėm labiau yra įsimintini. Jeigu pasakysi, kokį jis rimto darbą padarė, tai labai greit pamirš, bet jeigu ten kažkur tai kažkokia, tai ten buvo ten smulkmenėlė, nu va, kaip lakmuso popierėlis, visi atsimena tik tą dalyką. Bet vieniem nelimpa, pavyzdžiui, tie dalykai, kitiem labai limpa. Visiškai solidarizuojuosi su Gedimino mintim tą priešpriešą, tik aš nemanau, kad jie manipuliuojama taip lengvai, bet tai yra tiesa, tikrai ta priešpriešą yra tiek dabar dominuojanti, kad nuo jos priklauso mūsų likimas. Ir aš nučiau truputį grįžti dėl dienos čia replikos, kurią teko išgirsti, dėl to pasaulinio pavyzdžio. Nu, kai man sako, kad taip visas pasaulis, aš visada pašilpstu. Vienas dalykas, nėra toks visas pasaulis. Toks yra didžiulis pasirinkimas, yra Švedija vienam krašte. Kitam yra Italija, Ispanija,
Dar trečiam kampe yra Didžioji Britanija, kurioje teisingumo principas labai stiprus. Šveicarijoje yra neparastas bendruomeniškumas išugdytas, kur dalyvauja politikai. Tokie skirtingi pavyzdžiai, kad sunku net atrodytų, kad čia viena kapitalistinė sistema. Nors pamatai lygiai tie patys. Nes gali visokie čia įsigimimai būti ir gali labai progresyvus įdomus dalykai ateičiai. Todėl aš negalėčiau sutikti, kai šitai labai dažnai taip, politikai mėgsta tą sakyti. Nu visokio taip yra. Žinoma, yra vienintelis tas spaudimas, iš tikrųjų, čia jau dabar programa pasakyti labai ilga, visai kitai diskusijai, tai yra, kad pasaulis irgi turi bėdų nemažiau kaip ir mes. Kad tik tai kitokio pobūdžio, žinoma. Nu, pavyzdžiui, tas dalykas dabar, kad ir kur toliai gali vartotojai visuomenė. Nu, viską padarys daiktais, viską prekim padaryti, save patį pardavinėti. Nu, galima, žinoma, bet visa civilizacija kariavo prieš šitą politiką tokią. Aš jau manau politiką, tai yra prieš tą strategiją. Ir viskas žmonės bandė įrodyti, kad yra šalia daikto kažkas dar žmogaus daugiau už tos daiktus, kuriuos gamina ir kuriuos dabar pakeičia ir patį žmogų daiktai. Tai, kad mes priešinamės ir, sakysime, tai laikysenai, kuri yra įgavusi iš tikrųjų pasaulinį pobūdį, tai mes turime neapsimetinėti, kad mes gyvename izoliuotame pasaulyje ir mes turime dabar jau spręsti, kaip ir Lietuvoje, tą pačią problemą, kuri iškilusi visam pasaulyje. Vadinasi, du uždaviniai, vienas dalykas spręsti tą lokalinį uždavinį, kaip mums išgyventi mirštančioj tautoj, ir antras dalykas, yra tos supriešimos ir konfliktiškai, nežmoniškai, nepykantos prisautusiai. Ir kitas dalykas, kaip dalyvautume procese, nuo kurių, žinoma, irgi mes mažai tai galėsim pakeisti, bet vis dėlto bendrų tų jėgų kažkokia suvestinė tai išeina, nes kas yra iš to proceso, kada visi visiems priešams, kur galime nueiti? Tai susinaikinimas. Daugybė jau istorijai pavyzdžių yra priskirtų civilizacijų, kurios numirė kaip tik dėl to visada. Sako, užkariavo, ne užkariavo, užkariavo dėl to, kad jau reikėjo užkariavo, kad tai buvo šiekime sunykė kraštai, yra bejėgiški štai, kad tik tada kiekvienas gali pasimti. Lietuvos istorija labai gražių pavyzdžių yra daug. Tai vadinasi, padaryti tai, kad galėtų kaip bendruomenė veikti visuomenė, kad galėtų įginti vienas kitą, kad jie būtų kartu, kad jie turėtų rūpinti savo valstybę, žinotų, kad valstybė jiems yra vertybė. Jeigu ne vertybė, žinoma, tai tada palikime visą tai, ar čia mes sunyksime, kažkur gal išauks, o civilizaciją nuokime ranką, bet naudojančių ranką labai daug žmonių. Tai va, šitame kontekste labai svarbu, kaip tik ieško vienintelio tos būdo, tai yra tokio racionalizavimo, kuris galėtų šiek tiek normalizuoti žmonių tarpusavio santykius ir pirmiausiai, žinoma, santykius tarp politikų ir visuomenės. Čia didžioji tų problemų dalis yra iš tikrųjų dėl to konflikto. Tai dažniausiai dabar, kaip politikai išsiaiškina tą priešstatą valdžios ir visuomenės. Nu, jie sako, kad čia yra tas atotrūkis. Atotrūkis tarp įvairių socialinių grupių, atsiai tarp turtingųjų ir neturtingųjų. O tarp valdžios ir žmonių kartais susimena. Bet tas dabar, ko gero, gal mūsų Lietuvoje pavojingesnis atotrūkis. Kada gali žavėti, ką nori, atėję į valdžią paskui, lyg ir visą aktualį. Kaip galėtų būti normali valstybė, jei yra susiklausimas tarp visuomenės ir tarp valdžios. Valstybės bendradarbiavimo būtų principas keliamas. Kaip susitarti, kad mes girdėtume, ką, ko jūs pageidaujate, koks ryšys yra su visuomeniniam organizacijom. Aš esu įsivėlęs į debatus šiek tiek su kuriais politikais dėl to. Sako, kaip gali susitarti, kiekvienas sako, savo nuomonę turi. O tai demokratija tai tokia nelaiminga, kad jo kiekvienas turi savo nuomonę. Jis reikia sukurti mechanizmą, kad ten, kur turi žmonės kiekvieną savo nuomonę nori išreikšti, sukurti mechanizmą, kaip tam tikromis pakovomis aiškiai vestų prie susitarimų. O juk Seime susitarimų nėra. Ar matėte kada nors gražų susitarimą, kažkaip diskusijų metu, mūsų visų akivaizdoje, kai vyksta debatai, kad diskutuotų dėl racionalių sprendimų ir sakytų, čia darysime nuolaidą, čia mes sakysime tą pataisysime, kad būtų iš tikrųjų demokratijos procese pasiektas tam tikras kompromisas. Valstybė iš daugybės žmonių grupų, politikai taip pat iš atskirą grupę sudaro. Kaip jiems padaryti, suderinti veiksmus, kad jie ne tik ranką paspaustų, susitikė, praeitami pro šalį, ne, špygų nerodytų, bet kad galėtų mokėtų komunikuoti.
O ko jie moka? Jie tyčiosi, reiškia. Kiekvieną dieną jie galvoja savo, kokį godresnį, žūresnį žodį, kad galėtų pažeminti savo partnerį. Na, neįmanoma iš šitos balos nekaip išlipti, jeigu nebus pereita prie to, kaip mums išmoks susitarimą. Tai va, šitie susitarimai turbūt yra reikalingi ir visuomenė pačiai. Mes irgi nemokam susitarimą. O mes dar čia tarpusavį dar nesusipykome, kadangi mes turime turbūt kokių interesų konfliktų. Bet daugumų už tokio stalo sėdusių žmonių, jie matyčiotis vienas iš kitų. Garčiausias pavyzdys tai yra tinklapiuose, kur ten tą pavyzdį šiandien buvo. Nu, mes kaip straipo straipsnių pasidarė varžybos paskui, kas ką apšleš. Ir kaip galvoju, dabar iš tikrųjų tai toks pavyzdys šitas, šios diskusijos, kurios labai yra laisvos, ten tikrai laisvos. Žmogus po priedangais, savęs neišmeta į viešumą, gali sakyti, ką nori, jie savo, ką nori. Vadinasi, žmogui į partnerį nežiūri kaip į žmogų. Tiesiog tyčiais šio kaip konkurentą, kad galėtų pašmaikštauti ar kaip, aš sunku tą visą išaiškinti, visus motyvus, kad neatsiranda. Tiesiog blogai atsigėriau, aš neišmėgau, šiandien negaliu apspėjauti, ką nori. Tai vadinasi, kad tai, kas ten vyksta per tuos susibūrimus sulūžių, straipsnių parašytų vadinamuose diskusijose, tai iš esmės visus mūsų Lietuvos modelis. Bet tokas labai toks švirkštokas modelis. Bet jeigu mes tą pamatytume, kad visur to yra daug panašumo, turbūt mes turbūt vis tiek galvotume, kaip šiek tiek pakeisti mūsų santykius. Tai vadinasi, mokymas bendrauti, abicėlėse nemoka, praradojimas. Tai visi reikia stotis ant kojų ir iš atveju bendradarbiavimo valdžiai su pirmiausia, žinomas, svarbiausias grandis reikėtų tą pralaužti. Nes kad stipriausiai bandytų tarytas. Mes tai, kad tarysim, žinoma, mažai toks patarėjim, kokių ten bus, bet ir be to, kita vertus, iš mūsų ten ateina žmonės, ne iš kur kitur. Jeigu mes esame visi įsivėlę į tokias nepykantos pinklės, tai natūralu, kad ten jie tas sąskaitas labai lengvai perima tas pamokas. Vadinasi, problema Lietuvoje yra kitokia ne visam pasaulyje, nors ir daug yra bendrų. Dėkui. Matau, Gediminai, kad jūs lyg ir ant sprandžinų biškai kažką pasakyti ar norit? Nes jau mūsų laikas išsitekęs. Mūsų laikas išsitekęs, bet aš manau, kaip ir visi mes matome, kad tema neišsemta. Gal tai ir gerai, bandytume temą išsemti, semtume kantrybę. Daug dar galima pasakyti, bet dėkime tą. Bet kokią atveju tikrai labai išgirdau tikrai labai įdomių minčių ir net kažkiek tai suorientavo, kodėl čia buvo tokie rezultatai. Bet kokią atveju tikrai labai dėkui už išsakytas mintis, labai dėkui, kad radot laiko ateiti ant šito. Nu, ir šios dienos penktadieniam Respublikos savaitraščio numerį šita diskusija, o vakare bus internetu. Tai dėkui dar visiems.